Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Citadelė bankas jus kviečia dar kartą į Vilniaus Jeep Areną, kur tęsiasi BetSafe LKL didysis finalas. Vilniaus rytas, Kauno Žalgiris. Pradėjo žalgiriečiai, jeigu gerai suskaičiau, 19-4. Girdžiūnas iš trijų taškų zonos ir štai čia yra pirmieji. Lekavičius visiškai laisvas, pataiko tolimą metimą. Čia Lukas Lekavičius. Nuksta. Abi komandos kybiai ginasi, abi komandos turi daug noro puolime ir štai taip. Echodas įmais labai daug jų, apie 40 per trejas rungtynės pataikė. Iš trijų taškų zonos Nigelas Jaisas negali. Taip, nu dabar kuomet aikštelėje yra ir Martynas Echodas, ir Ivanas. Eina iki galo, čia proroka Jokubaitį ir pelna du taškus. Dovis Biškauskis. Vienas tai pasaugojo. Pirmieji. Oi, koks bloko po perdaimas Milakniui. Pirmieji, tiesa, Rytui. O dabar tokios pralindo, kaip koks Marius Grigonis Valencijoje tarp dviejų krepšininkų. Kertukas yra turbūt masyviausias, koks tai gali būti. Oi, koks Marius Grigonio perdaimas ir Žefri Lovernas. Apskritai iškovojęs tik dvi pergalės per 10 metų. Matot, yra praradę žalgiriečiai, čia Grigonio reidas ir Martynas Echodas. Grigonis Lovernoje, Lovernas iš viršaus. Ir privertė nusimesti kamuolį Nigelą Geisą, Marius Grigonis, ir tai yra pirmasis taiklus Grigonis. Taip pat ir Grigonis su Vokapu. O čia štai taip, suvaikšto kamuolys ir... Pražo keitimo Dovis Bičkauskis. Vokapas labai gražiai persimėti kamuolį per save. Driblingas tikslus perdėjimas Grigonį kamuolių. Tai praktiškai kiekvieną antrą šansą naudoja Žalgiris savo naudai. Arnas Butkevičius, du prieš du su buva. Labai sudėtingas metimas. Kokį metimą išlanksto, už kiek sumažinti atsilikimą. Bet kauniečiai ir ketvirtai kelmį pradeda. Jeigu rytui baigsis benzinas jau dabar, tai Kauno Žalgiris. Kauno Žalgiris labai greitai gali užteks. Kad trejų rungtynių gali užtekti didžiajame finale, labai realu. Šiandien Žalgiris susikūrė 9 taškų persvaro. Grigonio perdėjimas per nugarą Jankūnui. Kapitonas tokių per pirmadienį. Labai daug šansų, jo Kauno Žalgiris tiesiog uždarys šią finalo seriją, laimės ją 3-0. Ir jeigu Vilniaus ryto komandai pavyktų iškovoti tą bent vieną tašką, aš galvoju, kad tai...